kaip planetos į sukas. Kartas keliauja iš lūpų į lūpas. Mane ramu, ką paliksiu anuką. Noriu nupirkti Dior savo dukrai. Noriu turėti tris sūnus, parodė kelius, kad nebūtų haltūros. Noriu jas imti į turus, prisiliesti, duoti prie aparatūros. Jungiu frontkamerą, žiūriu dantis. Metas jau tu pasiversti penkis. Naktį trinu, jos reiks ką patui pirkti. Taip užsisukęs į savo mintis. Dar nežinau, kur link eina, bet prižadu mes ne vieni. Sienos kaip popierius, viską girdi. Kol mes kylam lifte, groja trakai dar neišleisti. Trakai, kurių negirdėjo niekas. Jau keliu tos, kurie mėgė. Lietuvoj po manęs dar daugiau jėvo. Monika, Erika, aš kaip lūbega. Eina iš karto visom, tai greičiau nei buvo viena. Tavo mama man parašė DM'ą. Nori surengti privatą koncertą savo. Okay, bandau, let's go. Už 10 minučių lau. Freakingos konce, preikį pilną panų. Priešą eina ieškoti čia savo žmonų. Tokios tikos kalba, liko dar bilietų. Tipo rūka tampu metrikacijos biurų. Visos mergos ir šulios laikų. Kur paliko prie durų. Prašo freakingos statų. Rašo ant krūtų. Tai išėjo manulio.